Gerą dieną, Hebra. Tokiu oru nebloga pasišildyti su katinas ir cipka ir purškiais ir įveskas. Pašnekėkėm apie neblogą sukėlusį tokį, nu, susidomėjimą. Ciklas motociklų stiliai. Jūsų prašym galvoju, padarysam dar. Vyruką apie stilius. Kad atvažiavę į aikštelį, žinotumėt, kas kokam priklauso, į kon žmogus su kokį mots atvažiavę. Bobber klasės motociklas. Es girdėjim. Bobber. Ne bebras, o bobber. Ne bebras, ką purškiai šitą kartą, ką dar bebra. Ne. Bobberiai. Nu, vyruką, žinot, kas į bobber? Nemanau. Manau, jaunieji nežieną. Arba ir matėn per iš kompiuterį, iš internetą į kompiuterį matėn. O senieji oldschoolerė, tokių dar ir, turės būti žinojant, įgirdėjant ir konstravėjant ir bandėn važiuoti. Kas ir bobberis, bobber klasė? Žinojat, kad bobberis atsirado unkščiau nei čioperis. O, ane? O, tai jau, istorijais pamokėlė bus. Bobberis yra pirmtaks aplama judėjimą baikerinio, motociklistinio tokio stiliaus krypties. Stilium nepavadinsi, vis dėlto, žina, seni metabau, seni. Ir, tipo, aš jeigu turiu bobberio, skaitaus baikeris. Ne, nebuvau da baikeriu. Nebuvau da ragų un šalmų ir alaus gal tik smarkiai neimdavo vyra. Jie man patei pirmtaką bobberių 20-30 metą Amerika. Amerikas judėjams, motociklizmas, Harley Davidson, čia paskui pašnekėsim, kas ką buvo. Bet faktas, įsivaizduoju, 20-30 metas bobberis pradėjo judėjimą. Tokį kap, nu, jau imkėm, gimė, born to ride, gimė važiuoti. Kada, kap tik pradėjai hotrodings, hotroda, žinot, kas į hotroda? Nu, jeigu norės parašykti, sakykite, ar papasakoti, kas tas į hotrods, kur padara mašina ir ne technikinė praeisi. Va, va. Gera, bobberis, hotrodings, važiavėms per visokius bekelis buvo, nes tu kelių kapį nebūdavo seniau. Ir automatiškai tai jau reik visiems kapį ir linktyniauti, būt mundresniam nei kiti, žina. Būt šustrisnis nei kiti. Čia tuo leit nereikia, ne. Ir va tokį judėjimą automatiškai sutraukė labai daug bendraminčių. Bendraminčia, o aš turiu tokį bobberį, aš turiu tokį motociklą, nebūdavo. Tu turi motociklą, tu jau esi kap ir nurimts vyrs, kaip jis seniau, jeigu dar anksčiau kaubojų laiks prisimintumėm, turiu arklį, aš esu šustriesnis, nes tu turi asilovą. Tas pats dabar, tu turi 1-2-5, esi netoks šustras, o aš turiu štuką kubikų motociklą. Gera, gera, 8-50. Ir tokia judėjimą automatiškai prasidarydavo lenktynis. Nu, lenktynis, žinai. Laukas vyra liekdavo visko kažkokiu vieškeliu, vingiuotų vingių. Ir susidarydavo komandas. Nu, toks, bahūra, jis daug. Vat, turi mocą, turi lenktyniauji. Vienas supranta apie DGM, kitas supranta apie guolius, kitas elektroniko, nors seniau elektronika kokį būdau. Hebra suprasdavo, nes technika mumis vienėjai, mes visą praskėmą, ne? Ir vat, komandėlis pasidarydavo ir neįlenktyniaudavo tiesiog. Vat. Aš nelabai žinau, ką panį ten gali lenktyniauti, bet žina, kaims su kaima, žina, vieninta būdavo su Minskas, kiti su Javom lenktyniaudavo. Judėjimas toks biškį Ameriko kitokiesnis, bet ten motociklų markių būdavo daugiau. Harlis, aišku, čia beto nekap, dėl to tas toks Harliaus pirmtakoms ir jį, kad viskas kėlė iš Amerikos posis. Ir Harlis nu, pavadinkiam, Harle būdavo Amštatus, Indiana, paskiau gal pradėdavo eiti iš Britanijos motociklą, bet įdėjtami, kad
įsivaizduok, senoviškas garlis, 30 metų, ne? Kiek un sver? What up? Ir svoris vieškelių vingių nelabą pasiteisino. Be abejo, ta technika būdavo tokia, pats supranti. Magneto arba koelį minami kažkokiai tai tokiai oldschoolinė kalvarata. Pats lenktynis, įsivaizduok tau vieškelių, purva visokiai. Ir kad neužsikėštų priekinis tekinis, nuimdavo priekinį sparną. Tai įsivaizduok tų metų sparnas kiek sverdavo plius. Aš esu kažkada domėjusis Harliau Šovelgedau, akapans ten būdavo, tuo stiliaus indienau, priekinis sparnas sverdavo apie 30 kg. Su, žina, su rinkiuką, su viskau. Nu, seniau darybai, kurios blieks, na, kad nerudėdau. Ne, tiesiog nemokėdavau pagaminti visų pirma plonos bliekas. Ir tokį technologiją buvau. Dabar jums sakytų, dabar iš plasmasis padarytas plonos. O galė ištaros. Koks skirtumas? Purškiai, purškiai. Neiesk. Nu, jėdams, gėlis. Atvaryk purškis. Atvaryk, ne jis. Kiekvienas tuo metu baikeris, negali sakyti baikeris, dar nebuvo baikerių tokių tuo metu. Boberistas, pavadinkėm, lengvindavo motociklą ir tobulindavo tep, ką panam atrodydavo normalia. Nebuvo stiliaus, kad nusipjausiu sparnus, pasikelsiu vairą ir žiūrėjo keitą varys dabar. Nes šį stilius, kad atitikčiau standartus kažkoks tai, tada nebuvau. Į visi perderinimą vis tiek remiasi to, kad nuimti sparnus, nuimti galinį sparną dalį, nuimti lenciūgą apsaugas, kažkokius tai lempas, kažkokius tai stabdžius priekinis. Išimkime priekinis stabdžius. O ne, automatiška kėl iš kart vyrams, kop technikin praeis. Jo, čia yra ne stilius, o vyra darydavo taip, kad, nu, ką būtų lengvas motociklas. Nes svoris yra svarbu. Jeigu tavo motociklas yra negalinks, tai tu numeti svorį, beveik prisilyginsi tam, kad rasi galinks ir sunkus. Kam čia galėtumėm palyginti dabar šią dainą? Harley kokį, nes tas į tikras motociklas, ne, iš geležiais padarytas. Ir gali palyginti kokį indianą šių laikinį, kad rasi pagaminti iš aliminiaus. Sver dvigubą mažiau ir ein kažkudė geriau. O kudė, pamanyk. Nu, čia tas pats, kaip galinį keliai vis laik vežiuotis. Cimontą maišą prisisdėkai į liekai, bus tau svoris, kad žinotum, kas jį. Purški. Nu, daudys. Tuo laikmečiu buberiuks būdavo, reiškia, žems vairiuks ir žemas idėja atsidėsien toks, vat. Nes kad būdavo lengviau vairuoti žvirkelės. Jūs įsivaizduojat šiuo laikinį buberistą važiuojant žvirkelės, be stabdžių priekinių, nes kad gražiau atrodytų. O seniai važiuodavo buberist žvirkelių, driftų, be stabdžių, nes jį lengvesnis motociklas. Reikėda nepamiršti, kad Ameriko tuo metu buvo ta tokia didžioji depresija 20-30 metą, kur ta žinotinė istorija, ne da. Nu, kad ekonomikos pakilėms išprovokavo labai didelį krizį dėl tokių dirbtinų dalykų. Nu, čia buvo pirms toks, kaip pavyzdys. Nu, apie tos dalykus šiek kitą temą reikėtų. Nu, ir įsivaizduok, nie pinigų pas žmonių. Linktyniauti nuo, kažkap tai konstruoti reik, nu, kas pigiau, žinai, iš to pigomo. Kuo pigiau pasidara mocą, tuo išustriau. Iš panašiai Lietuvos stilių, bet, žinai, tuo metu tep buvo, kitaip negalėjai.
Ir tas motociklas tau lenktyninis boberis, įsivaizduok jam. Purškį! O judės įsi. Taip, ko šitą geriau meikti, žinau. Pameikti. Ir tas motociklas būdavo tiesiog susikėm priemonį. Kiekviena deina. Kiekvien dein važiuoju į darbus, įsukį kažko, nu, judėti reik. Vis nesu arkliu. Ir savaitgalį dar palinktiniauji. O tokį filosofiją kažko ir nepriimtina čia deina. Ir įsivaizduokit, kad važiuoju vis savaitį darbuoju su tuo motociklu, važiuoju ten pagrįžti visko, on vakarį dar paknypti reik su vyra, žina. Savaitgalį kokią šiepkų deiną palinktiniauji. Tu su tuo pačiu motociklu nuvažiuoji, sulinktiniauji, laimi, prisiriši kokį taurį, akon ten ir grįžti. Va toks vat, supratėms būdavo žmonių. Ne un priekabas atvežti, ne un specialius konteinerius boberį atvežti ir sudalyvauti šūkių paruduo. Ne tą. Dabar tepį. Ar čia reikėtų su boberiu nuvažiuoti parodą ir sudalyvauti? Nelaba, nes tu motociklą sugadinsi, kol tu nuvažiuosi. Nes dulkės defektas, žinok, yra. Prisiminiau tokią tikėjimą. Parodą tokį dalyvavau irgi. Motociklą tokį stūmė atgal ir stabdį prilaikė. Ir prilaikydam stabdį, stabdžių kaladėlių apsibraižė chromaut stabdžių disks toks gražus. Nu, pamanyk, vyra buvo striukį, ardi, ton diską ištraukite, kinis diską atsoko, kietą pakeitis, nes turėjai iš telefoną iš lopą, žina, bet be sąlyčio su kaladėm įdėjai diską ir sudalyvau, parodo. Žinau, kad kažkon laimėjai. Nu, va toks va dabar. Seniau žmonės atvažiaudavo į visoks lenktynis parodas susitikimus. Užsokdavo biškelį ronkiną ir grįždavo. O dabar, jeigu iš priekabų vara motociklą į nubraižę stabdžių diską, praktiškai pergalis tau nematyti. Vot toks, vot palyginimas. Šią deina. Nu, tokių metų, nu, 30 daug, nelaba kas įskyrės. Nelaba kas tai buvo patobulinti techniko. Šnekant apie Harley irgi, kad imkiam dabar šio laikinį Harley ir 30 metų. Imkiam, kaus skiras. Seniau buvo ne toks matinis gal, dabar labiau matinis palvo, teikit įsiskirti. O jeigu antrimta, tai ta filosofija, ta konservatyvi, tuo metu Amerikas, vis dėl to Amerika diktavo tos tokius technikas dalykus, kara prasidėjai ir iki pat karo metų į pokarį beveik vat, buvo tas pats stilius. Ir kada prasidėjo kinematografijai, pavadinkiam, films, kaip vienas toks žmogus jį pasakys, duokit man video, ne, duokit man valdyti video pasaulį ir galėsite statymus kurti, kokius norit. Tai jeigu per video tau parodo, ir tep ir buvo toks films, neprisimint, kaip vadinas, pašėlės kažką, nebeprisimint, pabandys paguglinti. Laukinis, lygu, taip vadinas, Marlonas Brando buvo pirms films, katras su Marlonu tau. Ir katras įgrina padarė pradžią, kad vat, video, pažiūrės, žmonės pažiūrėjant on filmą, įkvėp, kaip įkvėp dabar influencerių visi tai darba tokiai ir tuo pagrindu daugumų pradėjai grina pagau stilių mėgdžiuoti to nuot filmą geruoju čituo leit nereik vyra, ne Robin Hoodą, ką prisižiūrėdavom irgi lakstydavom su lunkas niektuokį, o vergė į Zaurą visas tas mazuchizmas irgi perėjo į moteris į merginas. Jeigu dar arčiau pareis, tai serialas Sons of Anarchy, bet čia palikėm kitam video. Katras irgi turėtų būti uždegantis.
Iš to filmo fragmentą aš kažkada sumacinu, bet man nepramoš, nesuėjai, kaip sakant. Tada baikerizmas buvo toks labiau, dar labiau čioperė, žinatin, kurtkis, odėnis. O tas filmas kaip klasika, reikės pažiūrėti, kad žinoti iš šiek tiek istorijos labiau. Taip dabar iš lempus šnekant, aš tik tokius faktus žinau, kada buvau ir buvau Harle, ne, su Harles, nes buvau pats pigiausias motis, nu, pasiekiamiausias, prieinamiausias žmogau. Ir, o tas važinėjo su Triumfu. Bounevilio, Thunderbolt, nu, iš tų tokių klasikinių. Ir žmonės seniau su tas tokias angliškas motis gali pavažiuoti toliau. Nes čia palyginkėm, kad mes važiuodavom su Dniepras, į būdavo japoniškį mocą. Tai va, būdavo Harle ir būdavo angliškį mocą. BSA, Triumfa, o to laikmečio to tokie kaip naujienas, su katras gali pavažiuoti, jie netiek gesdau, jie netiek benzinai jėsdau, bet aš nemanau, kad tuo metu buvo va, benzins problema. Nu, tepalų varvėjimą imkėm, ne? Ne tik tepalų varvėdau iš Triumfo, ne iš Harliaus. Purški! Purški! Varyk! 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 Springer šakis. Praktiškai buvo tuo metu, kaip nežinau, kaip upside down šakis. Labai, nu, perspektyvi ir modernu tuo laiku, nes žvirkelį neteik portėdavo. Ir vat, kad Springeris visada dabar į tos boberis, tai vat ir ir atgarsys to laikmečiaus. Pavyzdžiui, jeigu jūs matysit su Springeriu kokį nors boberį, žinokit, kad tas žmogus įdėjo ton šakį dėl grožiaus, bet reikėtų nupaklausti, a čia taisyklis boberiaus, ar tiesiog, kad mundriau atrodyti. Purškiai! Purškis, boberė purškio patinka. Konstruojant boberį, jeigu laikantis tų kanonų, dabar galėtų irgi papostinti, jeigu vyra norės konstruoti boberį, ten iš Kinijos prisiperk visokio atkutiūrų, su užsakiu, užsakiu ir įlava gera. Nes tai pigiausia, greičiausia ir vis tiek į tom pos pataikysi. Bet jeigu būti tokiam tikram, žinai, tepalotam baikeriu, negal sakyt, boberistui. Tai turbūt Harlis greičiausia, nu, Indianą gali paimti, Triumfą, japoniškų dar nebūdau tas laikas. Motociklas turbūt su Springeriu, priekin stabdžių neturėtų būti, arba kažkap tep tipo, kapi nereikia nu ten atseit. Vairis žems. Neaukšt yra. Žems vairis. Būtina vienvietis. Hardtails. Nu, be galinį amortizatorių. Nes be kelių važiuoti be galinį amortizatorių geriau, žinai. Dėl to ir tekinė pončkas toks. Pončkeris. Su pončkelėm. Nes būtent, kad sugertų to nuot per žvirkelį begalėjins važiuoklis, važiuoju su Springeriu. Nu, tipo tokius vat, sprendėms. Ir tekinė turėtų būti vienuodi. Nes, nu, dinamika arba kažkas tokį. Duslintovų gal nebūti. Nu, kam čia reiktų duslintovų? Toks paipilis padirba. Nu ir kaip ir pakojais pasidėti, da, ten gali improvizuoti kapinelbą, galėtų, kapinelbą bereikėtų. Vat toks vat boberis. Šią dieną kontas reiškia. Stilius, istorija. Kad, pavyzdžiui, atvažiuoti pas draugų, pri barą arba į kokį klubą, nustebinti visus su savo mandriu motociklu, jo gal. Bet tu iš garažo, kiek ten tau, pos kilometrų reikia klubą važiuoti. O jeigu važiuoti į kietą miestą, ne, ta filosofija prasilenk su logika. Bet tai populiarė, nu, ne populiarė, bet ir esu matęs ne vienį, kad važiuojant su boberiu, žmogus kent, ten visko, nu, stilius, at nevirs, turi pakintėti. Ir taip žmonės važinėjos
pakankama ilga. Nebuvau tokių kitokių variantų. Net nebuvau, nes populiaroms vis važiuojom, vis konstruojom, ką apmokom, ką apsugėm. Ir stilistika pasikeitė. 60 metas, iki 70, pradėjai biškelių vairs pakilėti, nes atsirado ilgų kelių, Amerikos kelią, žinot pats kokiai, to metą. Ir galėdavo važiuoti ilgų kelių, į tą važiuoklį pasidarydavo kaip į komfortišką, kaip į nelbarek, kam tos geros važiuoklius, bereikal pinigus pustyti amortizatoriam, ką geri keliai yra. Ir prasidėjo kelionis, su tokiu boberiu, pavyzdžiui, gali nuvažiuoti iki ežeriok kažkuo kitai. Aš drąsiai galėčiau sakyti, kad boberis į pirmas enduro motociklus. Nu, kaip nebūt keist girdėti, bet tepi. Karo metu irgi jau tą vis važiavau su tas tokias, būtent Harlės bekelis, pavadinkėm. Vyrada sparnus nusimdavo, važiuodavo. Atrodėdavo, aišku, nei biškį nusitepiančiai teik. Bet ane vyrs pakintėti gali, kad taip čia purva taškos. Nu ir kažkur tai apie 69-usius tus hipių laiką. Mašinų stilius vėl keitės. Vėl keitės politikas. Keitės padėtis žmonių. Ir užgimė čioperiai. Va, ir kada išėjai films Easy Rider, nuneš stogus visiems, tuo metu hippie judėjams, baikerė, šakis, ponta, visi tokie stilė ir čia pašnekėsam kito laido. Va toks boberio stilius ir tips iki čioperiaus, va toks, va, žinotins. Jisai gerbintis baikerė turėtų savo biblijo žinoti tom pastraipą, kas ir boberis. Jeigu dabar vėl pradėjo išneikėti nauja banga apie boberis, tai yra old schools į new schools. Tokį girdėjusi reiškėm. Old schools, tai čia grina, tai žinova, kun aš dabar papasakojau, anį ton žieną litanijai, kaip tėvė mūsų. Kas į boberis, kam mums naudojams, į kapčikon, kuk filosofijai. Kad tai tekinę vienuodį, kad ten va ir žemiau, motors, kniuklė hedai, jeigu rasi variklį, aš pats norėčiau pažiūrėti tau ton boberį. Pan heda visokiai, šovel heda, čia kam, kas gaudos biškėlį, kad tepiški, va, kad žinotumėt apie kontemą. Ir karts nu kartą koks nors britiškas motis, va, Triumfs ar BSA, nu BSA aš nežinau, nieks neras. Iš visokių Nortonų dar nebuvo, o Nortonų ten Britanijai stilius perėjai į kafireiserius prasidėjai. Čia jau vėl kitos temas, vieruka tema bus. Ir naujieji tai boberista, tokie daryti gražiai, demonstruoti savo techninius sugebėjimus, laimėjimus, sudalyvauti parodos, kaip vizitinį kortelį, kontų gali, kontų sugebė, į kaptų sugebė. O old schoolerė, pažįstu por trejai žmonių tokių, kad tepaluoti baikeriai, pavadinkiam, nušiūrėn, žinai, prasmirdė alumi, ne. Tai ir solidų žmonės, bet anei žinton istoriją, anei sting, įlim būti ir nu, vaidmo toks būti old schooleriu. Tas visas mazochizmas, tepalizmas, sankabų nebuvimą, su kuo į sankabų paspausti, buvo toks, irgi Harlė tokie būdavo, čia ir normalus dalykas, tu turi kentėti, nes tu esi tas tipo vaidmo tau toks. O niu-niu boberė, labai gražu pažiūrėti. Sonas važiuoti nelaba, bet tai, kad reikia dar ir šviežinių boberista, ani bandas onas važiuoti. Bet paskiau sėdas ant savo BMW GS arba nu, kokį kelioninį RT BMW, važiuojant lygių kelių, mėgavos kelionį. O boberis stau kampi, pastatyts, nuvalyts, biški pakišts popieris po apačką, neprilašėtų tepalų į garažą. Ir vat toks vat epizodas ir dažniausiai matoms, nu, kiek aš esu matęs.
Nu, va, tokiai, boberė yra ir. Nori būti rokeris? Tu turi būti pirma būti boberis, jeigu tu nori užaugti iki tikro baikeriaus. Nu, istorija ir istorija, stilius ir kitoks. Iš boberių, kiek matys esu, tai iš garlių labai gerą daros. Nu, nes tai ir matyta, prigydyta paveiksliuką ir tu nori būti toks kaip tas. Sugalvoti kažko naujo ir žmonės daro, tikrai esu gyva matys bendravis, dar kažko naujo, bet vadovaujas old schooliniam tokiom filosofijom. Padaryti, žinai, kažkokį naujovišką emociją ir kad būtų stabdžiai, kad būtų starteris, kad trauktų, kad nereikėtų knistės. Nu, irgi variantas, bet čia jau naujoviškas požiūris. Iš vokiškų motociklų, iš bimbalų irgi vat, daros tik į boberę, bet labiau tai ir pigiausia kasta, pigiausias mocas, iš katro gal padaryti. Iš japoniškų irgi daros kažkas tokį, bet retoka. Nes tai toks kaip pakaitals. Tas pats kaip jeigu purškiai, jeigu tu nori Harliaus, bet nusipirka Honda Shadow ir skaitas vat, tipo irgi prie Hebras. Irgi vat, tot filosofija, vat, toj kaliečiau palyginimau. Negalvo, kad Shadow turi atseitės ne Keith Bikeris. Ne, pašneikėsim kito laido apie Chopperius. Ten išplėsim galimybės ir ir situacijas. Nes to Chopper klasės reikalus aš praktiškai nu pat pradžių, kaip tik prasidėjo judėjams, išgvildenau ir gyvenau tau labai daug. Nesakau, kad dabar nesu toks, tik neuntiek religingas palikau. Purškį šiandien daudas. Matau, boberis pradėjau šnekėti. Nu, į komiruką. Konstraukiam. Technikiniaus nebepraeisi, nes stabdžių rankinėlė netitinka standartų. Bet tas judėjams ir gyvs, nes jeigu tu diktuoji savo taisyklis, to nom ir vadovaujas. Bet jeigu diktuojant tau, tu gali nusipirkti Yamaha panašiai boberį arba kokį nors, nežinau, dar BMW, jeigu biški brungiau. Ir važiausi. Konstruokit hebrių motus. Nes matakam nuo boberių daugom iki endurkių. Štai jums ir istorijai. Mes einam purškiu pavalgyti dabar rektavo. Ne, pavalgyti dėl to įlipčia. Niam, purškiai. Niam.